Sveikos gražuolės, ilgai nesimatėme. Nepergyvenkite, aš jūsų nepamiršau. Tiesiog šiuo metu mano gyvenimas iš tikrųjų yra labai intensyvus, nieko nespėjau, bet radau jums minutėlį. Taigi, grįžtant prie video esmės, šiandien pademonstruosiu jums greitą retro stiliaus šukuoseną arba sušukavimą. Kaip norite, taip vadinkite, esmė išlieka ta pati. Taigi šį sušukavimą galite pasidaryti bet kuriai progai, bet žinoma labiausiai tiktų prie retro stiliaus vakarėlio. Aš pasidarau kasdienai. Manyčiau, kad ir jūs galėtumėte paeksperimentuoti, tiesiog nustebinti aplinkinius ir save, kitokius sušukavimus. Nebūkime nuobodžios, būkime kitokios. Nuspalvinkime savo gyvenimą tiesiog kitomis spalvomis. Patikėkite, netgi ir kitoks sušukavimas kartais mus pakeičia vos nekardinaliai ir atrodome kitaip ir žmonės negali suprasti, kasgi nutiko ir panašiai. Taigi, jūsų plaukai turėtų būti bent tokio ilgio, jeigu jūsų plaukai bus trumpesni, tai tiesiog plaukų galą likusi, kuris kabės, jūs turėsite nukreipti kažkur ten, nes jis kitaip jums čia styros. To jau pamatysite, ką darysime ir apie ką eina kalba. Mano plaukai yra štai tokio ilgio, kaip matote, jie yra tiesus. Pasišukuojame. Dar nepaminėjau, ko mums reikės. Mums reikės plaukų sektukų paprasčiausių, vieno sektuko plaukų prisegimui, plaukų lako, plaukų putų šiek tiek išspausiu. Ir žinoma, mums reikės taip pat plaukų šukų. Pasišukuojame. Pasiemame kitokias šukytes. Atskiriame dalį štai čia link ausytės. Tiesiog taip, kaip jums pavyksta. Ta dalis nebūtinai turi būti vienodai, ten plati ar panašiai žodžiu. Pasišukavome. Dabar šiek tiek ją pavelsime. Pavelkime iš vidaus. Visur iš vidaus, tam, kad to vėlimo nesimatytų, bet plaukas būtų labiau paslankus, nes neveltas plaukas vis tik mažiau pasiduoda formavimui, bei sušukuotas jis išsilaiko ne taip gerai kaip veltas. Kaip taisyklingai velti plauką, padarysiu jums sekantį video, sekite mano video, mano blogus ir matysite visas naujienas. Vėl visus plaukus nukreipiame atgal. Čia jau kabinasi man plaukai, tai juos tiesiog nukreipsiu atgal. Mėgstu tvarką, tai tiesiog persegsiu. Pasišukuojame. Tiesiog paviršiu, nejudam į vidų, kadangi vidui vėlimas turi išlikti. Per daug nežaidžiame, kadangi tai yra vėlytas sušukavimas. Plaukų būtų šiek tiek. Tiesiog paglotinu plauką tam, kad visi plaukučiai būtų vietoje, būtų kartu. Va čia vienas jau nori kažkur keliauti. Štai taip, čia pasiglotinam, vos pašukuojame viršutinę dalį. Ir matote, štai kokiu kampu eina plaukai. Kągi dabar pradedu daryti? Dabar pradedu juos sukti. Sukti sienos link, tai yra atgal. Štai matote. Ir dabar čia priekyje šiek tiek patraukiame, tam, kad pasidarytų toks, kaip aš vadinu, gaidžiukas čiubukas. Ir štai taip turime štai tokį rezultatą. Dabar mes prisegsime šią dalį su plaukų sektukais. Neimkite tarp dantukų, nes kieskite tokiu būdu sektuku. Tai labai kenkia dantėms. Saugokime savo dantis, tai yra mūsų vizitinė kortelė. Panaudokime tiek sektukų, kiek mūsų nuomonė reikėtų, tam, kad šis ruoga prisilaikytų vietoje. Stengiamės kur nors paslėpti į vidų. Žinoma, plaukų sektukus derinkite prie plaukų spalvos. Dabar pasišukuojame. Štai čia matau, kad dar galbūt reikėtų vieno sektuko, tai pasiemu tiesiog jį iš kitur, kuris nelabai reikalingas buvo šiuo atveju ir vėlgi prisegu. Taip, dabar jau laikosi, štai matote, kas gavosi, štai taip pasikeliame, dabar pasiemu plaukų lako, šiek tiek pasikeliu šią vietą, pasipurškiu, tam, kad jį labiau stovėtų.
Palaukime, pasidžioviname, kad viskas sustingtų. Opa, matote, štai kaip atrodo čia plaukai. Taip, kągi darysime su kita puse. Vėlgi atsiskiriame panašiai. Panašią dalį plaukų. Šiek tiek pasivelime. Tiesiog chaotiškai. Dabar pasivelime šiek tiek putų. Vėlgi paglotniname plauką. Pasiemame štai taip. Nukreipiame plaukus panašių kampų į viršų. Ir vėl susukame atgal. Ir prisegame štai čia. Taip, vėlgi su plaukų sektukais. Štai. Pasiemu ir prisisegu. Kuo geriau laiko sektukai, tuo geriau. Tiesiog pasirinkite tokius, kurie gerai prilaiko jūsų plauką. Iš šitos pusės iš tikrųjų galima ir pasipuošti, prisisegti kokį nors sektuką, bantuką, ar tiesiog tai, kas pagal jūsų šventės, ar tiesiog tos dienos tematika jums labiausiai tiktų. Štai taip, dabar pasišukuojame plaukus. Čia šiek tiek styro man sektukas, bet tai yra greitas šukavimas, tad nežaidžiame ties tokiom detalėm. Ir štai, kaip matote, mūsų retro stiliaus šukavimas yra baigtas. Ir nepamirškite pakomentuoti, ar jums patiko šis būdas. Spauskite laiką, sekite mano video, mano blogus ir būsite gražiausias, stilingiausias, madingiausias ir laimingiausias.